šiandien mes gerai iš tikrųjų sužaidėm, bet šiek tiek sėkmės pritrūko ir klaidų buvo begalė. Tai. Bet varžyba šiaip visumai geras, manau. Tai va tiek. Gal patirtis? Bet turim daug patyrusių žaidėjų, priešininkas buvo labai labai stiprus, labai greiti žaidėjai du, kurie, sakant, terrorizavomus visą laiką, bet patirtis padarė savo. Šalto garaškumas, nepasimetimas, dalyvimais momentais, tai kiek tikriausiai.